Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, BetSafe LKL. Jūsų dėmesio tiesiogiai BTV kanalu. Čia Karolis Tiškevičius sveikinusi su jumis iš Žalgirio arenos. Kauno Žalgiris Panevėžio Lietkabelis. Tai 77 išvykoje įveikė Utenos Juventus komandą. Čia Kendrikas Braunas meta iš trijų taškų zonos. O užtvaras keistas. Daugiau kalbu apie krepšinio sugebėjimus, bet išoriškai irgi puikiai. Zekas Lidėjus, 3 taškai ir rezultatas lygus. Laurynas Birutis, aišku, dar taip greitai nepasirodys. Vėl Dimša. Drąsiai meta per Džoką Lendeilą, kuris ką tik pasirodė aikštelėje. Tomas Maldūnas su Lendeilu. Nelabai užtikrintas metimas. Ulanovas su pražanga. Atidirbęs Edgaras Ulanovas. Pamiršo, kiek laiko liko. Sudėtingas nepaikus Majaus Valinsko metimas. Ranka ir perimtas smulys. Valinskas į baudos aikštelę. Kaip drąsiai Majaus Valinskas pradėjo šias rungtynes. Atrodo, kad ir Žalgiris gynantis didina apsukas. O Lučiobi iš eigos. 3 taškai. Psichologiškai tvirtas. Ir jau 7-asis temi Olučiobi taškas. Dabar Rokas Jokubaitis absoliučiai laiškas. Laisvas. Esmeninė panevėžiečiai. Netaiklus metimas lydėjus į makamulį. Marius Grigonis iš 3 taškų zonas. Ir dar vienas Grigonio. Taiklus tolimas. Atsiminkite, jo galite balsuoti už jums simpatiškiausią rungtynių žaidėją, už geriausią krepšininką. BetSafe.mvp. Peresas prieš Gabrielių Maldūną. Progalinė linija, čia jį pasitinka Šakečius. Marius Grigonis, gal trečias tritaškis. Taip. Jau Lietkabelio. Taip, bet manau, kad tai gal yra susijęs kurių žaidėjų nuovargis. Gal buvo sunkios Eurolygos rungtynės. Baigėsi penktadienį vakare. Kita darbas. Dabar jis su sąjum pasistumdė. Džokas Lendeilas iš geros pačios nepataiko, bet atkovojo kamuolį Edgaras Ulanovas. Kabelis laimėjo 27-22 ir vien per pirmąsias 5 minutės sumetė 17 taškų. Stefanas Sinovicas, labai reikalingas metimas Lietkabeliui. Dvi judrios ir universalios bei mobilios priekinės linijos susiduria Lukas Lietkavičius. Kėdainiuose nuolat buvo ne tik tai vienas rezultatyviausių, bet ir kovingiausių žaidėjų. O čia 2 taškai ir pražanga Žalgiris. Neįsivaizduoju, Lietkabelis galėtų pasivyti Varšuvos Lidėjus. Ir antrasis Zeko Lidėjus. Jankai įsilėjo ant suolo. Jankūnas visiškai laisvas, netgi vienišas. 3 taškai. Gaila, kad tai geras Normanto perdavimas. Taip, žalgiriečiai atleido. Turėtų iššauti, turėtų sužaisti, bet taip neatsitikdavo. Lietkabelis ta vieta, kuris tikrai gali, manau, atsiskleisti. Tikrinta Žalgirio pergalė, nors po 2 kelinių kauniečiai turėjo vos 3 taškų persvarą.